Mums žiūrovą. Pradedam vlogą. Vlogą. Miške. Va, tarp medžių, karočių. Tai apie ką šiandien pabazarinsim. Šiandien galim pabazarinti toliau apie pozityvius dalykus gyvenime, pozityvius reikalus gyvenime. Pavyzdžiui, ką čia galim užkabinti naujesnio, tai pavyzdžiui, produktyvumą. Produktyvume irgi reikia mąstyti taip pat kaip ir su pozityvumu ir panašiai, ir su šūdo malimu. Ar malt šūdą, ar nemalt šūdą. Ar būt produktyviu, ar nebūt produktyviu. Irgi reikia mąstyti. Nes turi žinoti, kam tu tą darai. Kokiu tikslu esi produktyvus. Nes kaip ir sakiau ankstesniuose vlogose, tai prisikaišėsi pagalių į tuos ratus savo. Tai po to nebeatsikaišėsi. Gali kaip ir žmogiškai pasakius, tai gali būti produktyviu ir ne į tą pusę. Tai turi žinot, karočiu. O šiaip, nu o kam tu gali būti produktyvus tam, kad pasiek tikslą kažkokį. Tam ir reikia būti produktyviu. Turi generuoti kažką. Turi žengti tos žingsnius, pirmus, paskutinius, nesvarbu kuriuos. Turi vis tiek žengti žingsnius. Tai ir yra produktyvumas. O jeigu, pavyzdžiui, tingisi daryti, tai vadinasi kažką ne tą darai, jeigu tingisi. Aišku, gali tingėtis ir šiaip. Nebūtinai kažką blogo turi daryti, kad tingisi. Bet gali tą tingėjimą paversti irgi produktyvumu. Nes tada žingsnį, vis tiek gali žengti žingsnį, nors ir tingi būti produktyviu. Tai čia mes vis tiek apie tą pozityvumą, karočiu. Nes nu tu esi net pozityv. Kai esi net pozityv, tai tada būna zajebys. Kai esi net negatyv, tai tada nieko gero. Gerai, viso, davai.